Taigi sveiki atvykę prie naujo video ir šį kartą mes žaisim žaidimą, kuris vadinasi Eik namo, Annie. Ir žaidimas prasideda mašinoj ir Annie, tai man droši yra mūsų veikėjo vardas. Čia turėtų būti kažkoks tai detektyvinis žaidimas, kurio pabaiga pilnai priklauso nuo mūsų. Ir kažkur atvažiavom, čia yra mano mašina, labai per purvus važinėjau. O, mes esam iš Europos bent jau. Ir dabar laukia žiauri audra, čia gal mano namas. Prieš einant į vidų aš noriu pažiūrėti, jeigu čia mano namas, tai ką aš turiu kieme, turim šuns būdą. Galinės duris labai tokias tvirtas. O, aš galiu kažką paimt. Jėtus. Aš galiu išvers daiktus, va, gerai, radom peiliuką. O, aš jį galiu pasimt. Gerai, turim daiktą kažkokį. Turim dar čia kirvį vieną, turim kopėčias niekur ir... Ar aš čia ant kalno krašto gyvenu, wow. Einam į vidų, tikriausiai, einam į vidų. Kažkas užrakino iš vidaus. Ar čia tikrai mano namas, tada yra klausimas. Tai gal aš per šitas duris galėjau patekti? Ne, negaliu. Kaip mes pateksim į namą? Nu, šviesos name lyg ir dega, tai kad bent kažkas... Yra jėtus tas žaibas išgazino. Langas, va. Užrakinta, bet galėčiau su kažkuo atidaryti. Peilį radau, bet aš nemanau, kad mum to įrankio reikia. Tai gal kažkas kažkur čia miške. Gal kažkur... Neu. Čia siuntinys yra. O, mano inventorius, tai va, aš turiu tą peiliuką ir kažkokią tai kasetę. Ai, tai su šitu mes tikriausiai va galim atsidaryti ir čia... Turim kas čia. Čia didelė kamera, gerai. Telmantinas. Ten cucako įrašai, gerai. Turim cucako įra... Ten buvo kablys? Ar ką tik kažkas šunį nužudė ir tai nufilmavo? Gerai, galim sufokusuot. Aš kažką girdžiu. Ką aš čia girdžiu? Čia šuns cypimas? Kur tu? Kur tu? Jisai yra per kamerą! Ir aš jį galiu sufokusuot. Ne! Cucakas! Bet lauštuvą radom. Kas per velnės? Kas šitam name nutiko? Jėtus, gerai. Radom benzo pjūklą. Neįsivaizduoju, kaip tokiu daiktu naudotis. Nu, gyvenime iš tiesų benzo pjūklų ir aš nesinaudau, tai man irgi būtų sunku pasakyti. Ko tu čia taip burzgi? Kas čia taip burzgi? Čia tūlikas taip burzgi? Čia kažkas bu... kažkas yra už jo. Kažkas yra už jo. Kažkaip reikia tą ventiliatorį sustabdyti. Čia visa muzikos studija šitoj vietoj. Ir aš taipogi galiu žiūrėti viską per kamerą, bet per kamerą viskas yra gerokai mažesnės rezoliucijos. O kas už tų durų? Žiauriai, žiauriai fainas koridorius. O aš galiu atsidaryti duris? Ne, negaliu, kol kas neleidžia į lauką. Ten kryžius. Čia religinga šeima greičiausiai. Turim paveikslą, kurį galiu apkeisti ir apverst. Gerai. Wow, kaž... Čia turim teliką, kurio nerodo ir per kamerą. Kažkokią dar čia statulėlę turim. Beždžionė, kuri skaito knygą. Kažkas akivaizdžiai turi neblogą skonį. Ir čia kažkas parašyta. Skirta išmaniausiam. Išmaniausiam. Čia trofėjus. Taipogi ten yra kodas 050. Ir jėtus, kas čia per kamerą? Kodėl per šitą kamerą žaidimas atrodo kaip iš 90-ųjų? Bet kai nuleidi kamerą, atrodo žymiai geriau. O galbūt mes čia ir esam kokiuose 90-uose. Kas čia? Kas per velnės? Net neuždarė šaldytuvo. Aš net nežinau tiksliai, kas čia yra per žaidimas, bet žinau tiek, kad priklausomai nuo mano veiksmų gali įvykti skirtingi dalykai. Gerai, čia pilna įrankio, aš čia galiu su labai daug kuo sustabdytą ventiliatorių, bet nieko paimt neleidžia. 5696. Ir pistoletas. Aš to neliesiu. Jau paliečiau. Jau palaiko. Šitas dalykas. Va. Aš turiu prožektorių, išjungt mes galim šviesą ir taip sustabdyti. O kas ten gale yra? Atrodo kaip kokia kasetė. Gerai, įrašas, dar vienas įrašas, kas čia buvo filmuojama. Paveikslai, gėlės aukštyn kojom, čia gėlytės. Čia kruvina vonė. Ir vonioj už plytelės kažkas buvo. Tai buvo apverstos gėlės, tai aš čia dabar gerai esu padaręs. Kur vonė? Kur yra vonė? Aš čia įeit negaliu. Čia galbūt vonė. Tačiau čia yra užrakinta, atrodo kaip tai kelias į palėpę. Gerai, čia yra šitas dalykas, ne? Ai, reikia šitų sudėti tinkamą tvarką. Gerai, čia yra šitas koridorius ir gale yra durys labai akivaizdžiai. Palaukit rimtai. Per kamerą žiūrint, čia yra durys. Kaip aš anksčiau nepastebėjau.
Ar aš galiu kažkaip įeiti, čia yra rankena akivaizdžiai? Nagi, nagi, matau, kad čia kamera isterikuoja. Kamera isterikuoja. Jep. Gerai, čia yra kažkas, yra raktas. Ir dar vieną kasetę, dar vieną tikriausiai creepy kasetę. Na, žiūrim. Būgnai. Čia tie lipdukai buvo. Būgnai, lipdukai. O, jėtus! Kodėl aš esu kažkur vandenį, aš pelkiai? Kažkas skamba, labai garsiai skamba. Ir kažkas gale. Kus privelnis. Mum reik mano prožektoriaus. Čia posūkis buvo, va dėl ko. Wow, kaip čia keista. Ir gale mūsų laukia spintelė su dar viena kasetė, gerai. Kas šitoj kasetėj? Senas žaidimas. Atsistojo. Ten kažkokia mergaitė. Čia buvo ekstra creepy, čia buvo ekstra, ekstra creepy. Aš galiu tokį lipti vandenį ir grįžti taip. Galiu! Ir dingo jūra. Kas čia per žaidimas? Ar čia tiesiog aš išprotėjau žaidimę, bet kol kas tai jis žiauriai cool atrodo. Dabar taip, aš šitas duris jau galiu atsirakint. Einam į palėpę, čia svogūnai man ros pakabinti galbūt, gal čia snakas. Ir šitam kambary kažkas buvo man rodos, ar ne, šitam čia kartonas ant žemės, dar viena kasetė. Čia kasetinis senas žaidimas. Vau, tokios kasetės realiai nemačiau daug metų vaikystėj. Aš tokius dalykus žaisdavau, bet aš čia kalbu kokiais 2005 metais. Ir kamera burzgė. Kai yra šitas garsas, reiškia kažką mato kamera, ko aš nematau. Čia mėsos gabalas? Ir jis atsirado, va kaip čia veikia. Tai man tiesiog reikia pažiūrėti per kamerą ir tada aš pamatau. Gerai, čia creepy, bet gerai, dar yra muzikos šoks diskas. Dar viena kasetė su žaidimu. Ai, ir man dabar čia reikia įdėti žaidimą. Klausimas, kokį? Aš ten mačiau kažką tai su zombiais kažkai žaidė. Gal šitą, jo, šitą žaidė, ne zombiai, bet... Bet šitą žaidė. Ar mes čia turim vėl atkurt kambarį identišką, kaip buvo kasetė, galim tada dar kartelį pažiūrėt. Gerai, žaidimas. Žaidimą padariau. Atsistojo. Paėjo čia. Ten yra mergaitė ir tas laikrodis. Gerai. Čia mergaitės nėra. Ai, turim galbūt dar šitą įdėt, kad grotų. Gerai, tas groja. Yra mergaitė. Yra mergaitė. Laikrodis. Reikia laiką nustatyt. Va. Kiek ten buvo valandų tai kasetėj? Tu mergaitė kamerai palauk. Ten buvo pusė dvylikos. Ten buvo pusė dvylikos. Atsuksim iki pusės dvylikos. Ir padėsim tave atgal. Gerai. Ar dabar galiu padaryt? Ar mergaitė atsiras? Atsirado. Labas. Ne. Ne čia. Išeik. Palik mane vieną. Mergaitė iš kameros nori, kad išeičiau. Taipogi čia dar vienas žaidimas yra. Bet kadangi aš jau žaidimą padariau, tai šito man kaip ir nereikia. Šitas groja, bet jis net nesisuka. Kaip jisai groja? Kas čia sucipė? Kaip fūra kokia, jėtus. Ir žaidimas nustoja veikt. Paimsiu šitą. Mes galim kažką kito dėti, pavyzdžiui... Šitą pabandysim įdėti. Kas čia per žaidimas? Serganti plyta, va čia tai pavadinimas žaidimui. Ir aš per čia išeit negaliu, tai ar mes turim... Eiti į apačią, ar aš čia kažką turiu dar surast? Kruvenas tūlikas vis dar vietoj, žinau tiek, taipogi tam... Įraše kažkas buvo dar, kas čia vyksta? Kodėl kamera šitoj vietoj isterikuoja? Čia gal rūsy pas mane purškia šitoj vietoj? Ai, čia kažkokia lėlė yra ant būgnų, man rodos. Meškiukas. Mėsa, būgnai ir lipdukai. Dar šita kasetė buvo. Mėsa, būgnai ir lipdukai. Čia lipduko trūksta. Va! Va. Ir dabar yra visi šitie religingi lipdukai. Ir kas nuo to pasikeitė? Žinau tiek, kad padariau dar vieną kasetę. Išeit leidžia? Gerai. Bent jau nebelyja. Kodėl mes... didžiuliam angare? Prieik prie interkomo. Sveiki, D klasė. Tu čia dirbi. Čia yra SCP replikacijos skiltis. Jie čia gamino paranormalių įvykių replikas. Ir jis man davė kažkokių tai pamiršimo tablečių. Gerai, man sakė kažkur ateit. Tai čia viskas buvo tik testas?
Čia buvo tik testas, tai mes palydėję iš čia atvažiavom. Čia yra visos kameros, gerai, čia yra kažkur mikrofonas, man čia paspaus kažką reikia. Va. Paklausim, kas čia vyksta. Nusiramink. Čia yra tavo pirmas darbas. Ir aš testuoju replikas. Va, ką aš čia darau? Kaip aš atėjau vonios kambarį iš kameros voido dimensijos, ką aš pamačiau? Didelį vandenyną ar tiesiog vonios kambarį? Ten buvo didelis vandenynas. Aha. Ir vandenyne aš radau man ros kasetę su mergaite. Ir kai aš pasiekiau palėpę, mergaitė atsisakė su manim eiti po to. Ir čia yra mūsų interviu. Palik daiktus, kuriuos radai savo testo metu. Prie krepšio. Ir po to galėsim eiti toliau testuot. Tai šiti žmonės kuria tikrų paranormalių įvykių replikas, ištrina žmonėm atmintis ir žiūri, ką darytų žmogus, kai neatsimena. Sudėjau viską į krepšį. Gerai. Labas, D klasė, numeri 3546. Grįžau iš kito raundo name. Tu atlikai puikiai, bet aš turiu išeiti. Ačiū, mane labai pagyrė. Wow, kas čia per kambarys? Oh, wow, dušas, priverstinis dušas. Ačiū už tavo 179 testą. Ir šiandienos darbas mes turim ištestuoti SCP R354. Kuris bus gale koridoriaus. Neišsigas, jeigu neatsimeni daug apie savo gyvenimą. Aš nieko nežinau. Koridoriaus gale bus dar viena replika. Čia man primena šiek tiek... Portal 2 iš dalies, SCP R1974, čia yra kažkieno vonios kambarys, čia yra, net nežinau kas, tai mes čia turim daug variantų skylės sienoj, wow, ten visas kambarys užpildytas bananais. Kas turėjo kažkur įvykt, kad užsipildytų kambarys bananais? Ir... Prie šito net sargas yra. Bent jau jam nereikia testuoti šitų SCPs. Tai šitie SCPs tiesiog yra kambariai arba pastatai arba tiesiog vietos, kur įvyko kažkas paranormalaus. Tai gerai, kas galėjo įvykti su kibiru? Man sakė bėg! Kas per velnios? Kas čia ką tik buvo? Kibiro rankos man ros mane nužudė. Ir čia buvo demo versijos pabaiga. Čia iš tiesų visiškai kitokio tipo siaubekas, negu aš esu pratęs. Ir kai išeis pilna versija, aš asmeniškai tai tikrai norėčiau pažaisti šitą žaidimą dar kartelį. Jeigu ir jūs norėtumėt pamatyti daugiau šito žaidimo, tai būtinai nuspauskite tą mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokite, bra šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokite, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.